Sveiki, šitame apribuotame šios dienos gyvenime, tai yra, kada Lietuvoje paskelbtas karantinas, palikti negaliu savo rajono, bet aš atsidūriau šiame nuostabiame miške netoli gyvenamos vietos, gaminsiu visam pasaulyje žinomą produktą, tai yra traškė vištiena pagal KFC žinomą brandą. O jis atkilęs yra aišku iš Kentukio, tai yra Kentucky Fried Chicken. Jų receptų yra skirtingų. Aš pasirinkau sau labiau priimtiną receptuką, pagal kurį pagaminsiu būtent šitą vištieną ant laužo. Aišku, ką panaudosiu, Petromaxo špižinį puodą, nedidelį, kuris tinka dviem, trim asmenim. Vištieną, eilę prieskonių. Kelių rūšių, trijų rūšių, turbūt ar keturių rūšių paprikos, milteliai, rūkita paprika, aitrioji paprika, pasimečiau netgi pas kiek čia tų rūšių paprikų, baziliko naudosiu, kari, imbierą, česnakinę druską, paprastą druską, pipirus juoduosius, marinatui, kiaušiniai ir pasukos. Pirmiausiai pradėsiu nuo marinato, kur įdėsiu tiksliau vištieną. Ją reikės marinuoti apie pusę valandos. Per tą laiką pasiruošiu sausuosius prieskonius, kuriuose voliosim vištieną ir dėsim į įkaitintą aliejų. Tai va, per tą laiką turiu pasiruošti sausuosius prieskonius ir įkaitinti aliejų špižinėme inde iki virimo, kur ir virsiu būtent traškę vištieną. Kaip ir minėjau, pradėsiu nuo marinato. Tai pirmiausiai įpilu rūkvienį pusę litro. Įpilsiu rūkvienio. Aišku, gerai biškį jį praplakti. Oi, atsiprašau, ne rūkvienis. Pasukos. Šiek tiek skiriasi. Supilam pasukas. Įmušim kiaušinį. Vieną, antrą, panaudosiu šluotelę, su kuria išplaksiu kiaušinį su pasukom kartu ir ten sudėsiu vištieną. Galit pasigrožėti, gražus vaizdas, kreminė spalva, ko daugiau reikia dabar sudėti, beliko tik vištieną. Dedam vištieną. Ją apvoliojam šitam marinate ir paliekam pusė valandos. Super reikaliukas. Viskas, paliekam marinuotis ir pradėsiu ruošti sausąjį mišinį. Ko man reikės dabar sausąjį mišinį? Tai kaip ir sakiau, miltų. Panaudosiu aš indelį sausąjį mišinį būtent šitą. Reiškia, supilu miltus. Čia yra keletos rūšių, jie sumaišyti. Dėsiu dar trečios rūšies. Bet jie visi turi būti baltieji miltai. Ne ruginiai, bet būtent baltieji. Viskas. Supilu miltus. Tada pradedu iš eilės pilti prieskonius. Svarbiausia nepagailėti aštriųjų prieskonių. Jie irgi labai aktualūs. Būtent vištiena yra be skonio, tik tai toks ją paminkštins visas šitas marinatas. O prieskoniai, būtent prieskoniai turi būti aštrus, kad
traški odelė būtų aštri. Vat tai yra būtent tas skonis, kurio aš noriu. Tikrai tai yra super. Būtent, kada valgai kiose tą vištieną, jinai tokia ir yra. Aišku, šitą patiekalą labai būtų puiku, galima, tiksliau, nelabai būtų puiku, galima pasigaminti būtent naujų metų vakarą. Nes jo gamyba tikrai neužtrunka ilgai. Gan greita. Druska įdėsim, o peilis nukryto. Skirtas jisai, aišku, šiandien bus naudojamas ne pagal paskirtį. Šiek tiek druskytės. Nenori malt. Čiobreliai. Bazilikas. Baziliko įdedam. Imbiero. Matot, kiek prieskonio eina. Dedu, šiaip šaukštelis reikalingas, bet aš kaip visada dedu iš akies ir nesuku galvos dėl to. Šiek tiek kario dar įdėsiu. Paįvairinimui skonio. O. Vėlgi. Saldžiosios paprikos, garstyčių miltelių turiu įdėt. Šiaip saldžioji paprika rūkyta geriau būtų, bet jos negavau, tai... Ai. Bus super, tikrai bus super. Česnakinės druskos, vėlgi nepagailėt. Nesupratau. A, nenuplėšęs. O, įdedam česnakinės druskos. Galima dar nepagailėt. Per mažai nebus. Ką mes čia dar turim? Vėl raudonėlis, nereikia. Juodųjų pipirų. Įdėsim. Ir viskas, mišinys bus paruoštas. Beliks tik jį išmaišyti. Uždaryta. A, kaip atrodo mano, matot, visas miksas. Dabar jį reiks išmaišyti ir laukt marinato. Per tą laiką dar įkursiu laužą ir užvirsiu aliejų. Viskas. Maišom. Visas miltuotas. Tiek to. Viskas. Mišinys paruoštas. Dabar eisim kurti laužą. Užkūriau laužą. Prašau, įsidegs. Malkas dedu, kaip visada, šulinio principu. Viskas galima dėti puodą ant laužo. Ir supiltą aliejų belieka. Lauksim. Tiksliau, reiks palaukti, kol viskas užvirs. Kai užvirs, dedam vištieną ir kepam. Vau, vau, čia nestabiliai atrodo viskas. Yra rizikos. Žiūrėsim. Laukiam. Visuomet galima kažką improvizuot. Kol kas mastau, kaip čia suimprovizuot. Nežinau, kuo baigsis ta mano improvizacija.
bet blogiau nebus. Wow. Bent jau tikrai puodas nenugrius į laužą. Ta tikrai galiu garantuoti. O kaip bus, tuoj pažiūrėsime. Kas man svarbiausiai? Prašau, saugu. Šitie šlapi balkiai, galima sakyti balkiai, briaunos, ar kai mes jos pavadinsim, pagaliai. Ant jų padedu puoduką, niekur nieko statyti nereikia. Paprasta, greita. Ir saugu. Aliejus įkaitęs, belieka sudėti vištieną virimui. O, ir prieskonį krito. Viskas. Puikiai verda. Prašau. Patiekalas kaip ir paruoštas. Galima ragauti. Wow. Wow. Prašom. Paruoštas patiekalas. Įmam į rankas ir nežaidžiam. Dar reikėtų prieskonių, sakyčiau. Reikėtų aštrių. Dar nėra tas... dega. Bet produktas geras. Prašau, va, kaip iškepęs. Matote? Gražiai atrodo. Skaniai. Sultinga mėsytė. Sultis bėga. Tikrai vertas dėmesio produktas. Galima jį gaminti, kaip ir sakiau, naujųjų metų naščiai. Turės išskirtinį patiekalą. Greitai. Paprastai. Kas belieka, atsisveikinti iki sekančios laidos. Nepamirškit prenumeruoti mūsų kanalo.